Atsiprašau, ar jums nereikia pagalbos? Kodėl manęs to klausite? Na, mačiau tą incidentą, tai norėjau paklausti, ar pagalbos nereikia. Kodėl norite man padėti? Na, man nesunku. Pamaniau, galbūt jums reikalinga pagalba. Bet kaip matau, jums jos nelabai reikia. Kodėl manote, kad pagalbos reikia būtent man? Kaip tai kodėl? Tai nejaugi man reikia. Kuriam iš mūsų čia nosis kruvina? Gerai, einu iš čia. Kodėl neatsakinėjate į mano klausimą? Kokia prasmė į juos atsakinėti? Gilinantis pamatom, kad net siekdami pagelbėti kitam žmogui, mes tai visų pirma darome todėl, kad norime padėti sau. Kaip čia supras? Na, kad ir jūs. Priėjote prie manęs visų pirma todėl, kad norite būti gelbėti. Galiausiai jūsų instinktyvų norą padėti silpnesniam nulėmė tai, kad tampate viršesniu už tą, kuriam suteikėte pagalbą. Todėl netekus tokios galimybės, jūs apima pyktis, ar bent jau nusivylimas. Manęs tai visiškai negali. Ir neturėtų, nes taurumo ir dieviškumo apraiškų mūsų instinktuose paprasčiausiai nėra. Tai kodėl aš turėčiau siekti įsiaiškinti visą tai? Dilemos šioje vietoje nėra. Vieni pasmerkti nesigilinti, o kiti atvirkščiai. Nuolat ieškoti atsakymą. Pirmieji gilindamėsi praranda gyvenimo skonį. Antrieji, kaip tik tuomet jie atranda. Tai kam tuomet jūs uždavinėjate tos klausimus, jeigu ir taip jau viskas nulemta? Tam, kad padėčiau tiems, kurie tik gelmėje atranda vidinę ramybę. Tik gilinantis jaučia prasmę ir mato grožį. Gyvendami žemės paviršyje, jie žūsta. Todėl norėdamas juos išgelbėti, aš nuolat keliu klausimus.